nusprendė vykdau vieną labai svarbią misiją. 1042 mūsų fanai, Vyčio fanai, nusprendė, kad jie norėtų draugę su mumis įveikti Dakarą. Ir esu pažadėjęs visiems atsiuntusiam savo nuotraukas pravažiuoti drauge kartu šią sudėtingą trasą. Ir šiuo metu atskridę į Dakarą atsivežėme Vytį, kuris yra sudėtas iš daug nuotraukų žmonių, kurie norės sudalyvauti drauge. Šiuo metu atlieku svarbią misiją, sakyčiau, klijuoju tai ant savo automobilio. Hola, esam pirmo bivako, arba iš tikrųjų yra vadinasi parke de descarga, arba iškrovimo parkas. Nes yra tas pirmas parkas, kur atvažiuoja visos mašinos, galutinai pasiruošęs prieš einant į techninę apžiūrą ir po to jau pradėti lenktynės. Kiekvienas bivakas yra atskiras miestelis, atskiras šalis, arba kur kiekviena komanda turi savo dalelį ir puikiai bendrauja tarpusavyje. Kiekvienam bivak yra vienas kampas skirta tik tai motociklistams. Ir būtent dabar esam motociklisto kampe, jie turi trupučiuką kitokią režimą, jie anksčiau pradeda, anksčiau baigia, kartais jie eina miegoti trupučiuką anksčiau, reikia daugiau pailsėti. Matom mūsų kolegos motociklistos iš Estijos dabar kažkas labai įdomiai daro. Ir mes prieisim, pamatysim, jie rūšiuoja, sakyčiau, savo vitamino ir papildomo maisto davinys kiekvieną dieną. Din, kumoga, takoj. Mes antrą dieną jau pradedamės prie karščio. Sako, kad 3-8. Tai, žinai, saulė čia stipriai labai kimba. Tai net labiau kimba negu pavyzdžiui, Jungtinėse Arabų Emyratuose. Jeigu tik nepasitepi, arba vėliau pasėvi jau peršti, žinai, kabina raudonai, taip sakant. Nu, bet viskas gerai.